Pas mane dabar yra atvertos 1, 2, 3, 4, 5 programos, tačiau kodėl aš matau tik 2, štai šitą ir štai šitą. Aš nematau todėl, kad jos yra suskleistos, arba kitaip tariant, jų langai yra paslėpti. Kaip suskleisti langą, tai reikia paspausti štai ant šito minusiuko ir programa susiskleidžia. Suskleisiu ir šitą. Ir štai visos mano programos dabar yra suskleistos, bet jos nėra uždarytos. Aš jas galiu išsikviesti atgal paspausdama ant jų piktogramų. Štai paspaudžiau ir programa grįžo. Aš ją vėl suskleidžiau ir vėl išskleidžiau. Kuom skiriasi programos užvėrimas, kai paspaudžiam kryželį, nuo suskleidimo? Jeigu mes programą užveriam, tada ilgiau trunka ją vėl atsidaryti. Taigi, jeigu tą programos dar reikės, tai geriau ją yra suskleisti, o ne uždaryti. Jeigu norime pasididinti šitą langą per visą ekraną, tai reikia paspausti štai šį mygtuką. Paspaudžiu ir mano programa yra per visą ekraną. Jeigu noriu susigrąžinti buvusį dydį, vėl susirandu tą patį mygtuką, paspaudžiu ir langas sumažėja. Yra dar ir kitas būdas padidinti langą per visą ekraną, kurį aš visada naudoju, nes jis yra patogesnis. Tai yra tiesiog paspausti ant šitos viršutinės lango juostos 2 kartus su pelyte. Štai paspaudžiu 2 kartus ir langas padidėja per visą ekraną, o jeigu aš noriu jį vėl sumažinti, vėl 2 kartus paspaudžiu ir langas sumažėja. Galime ir kitaip keisti lango dydį. Tai pavyzdžiui, nuvežti pelytę į šoną ir palaukti, kol pelytės rodyklė pavirs į tokią rodyklę. Kai pelytės rodyklė pavirto, tada aš galiu laikyti kairį pelės klavišą ir tempti į vieną pusę arba į kitą pusę. Taip pat galiu paimti ir už apačios, arba už viršaus, arba už kairės, arba už kokio nors kampelio. Dar lango dydį galima pakeisti kitokiu būdu. Tai yra tempiant į šoną ir nepaleidžiant tol, kol pusę ekrano nenusispalvina. Tada aš galiu šitą langą paleisti ir štai lango dydis pasidarė per pusę ekrano. Galiu išsikviesti atgal kitą programą ir ją patempti į kairę. Tempiu ir tol nepaleidžiu pelės klavišo, kol ekranas nenusispalvina ir dabar galiu paleisti. Ir štai gražiai išdėliojau 2 programas. Uždaryti programą galima ne vien su kryželiu, bet ir dar kitais 2 būdais. Vienas iš jų yra paspausti dešinį pelytės klavišą ant programos piktogramos ir paspausti baigti darbą. Tai yra daug patogiau, jeigu tu esi pripratęs, kad kryželis bus dešiniai. Kad nereikėtų kryželio ieškoti kairiai pusiai, tiesiog paspaudi dešinį, baigti darbą ir savo uždarai programą. O koksgi dar vienas būdas? Paskutiniam būdui mums reikia klaviatūros. Reikia tikros klaviatūros. Šitokią klaviatūrą aš įsijungiau tik todėl, kad tu matytum, kokius aš mygtukus paspausiu. Tai pavyzdžiui, aš noriu dabar uždaryti štai šį langą, tai man reikia paspausti kairėje pusėje esantį klavišą Alt ir klavišą F4. Ir mano programa užsidarė. Pabandykim taip pat uždaryti ir skaičiuotuvą. Spaudžiu Alt ir F4. Ir programa užsidarė.